Šiandien rytą noriu pasiūlyti jums keletą labai gerai žinomų rašto vietų, jūs jas žinote greičiausiai mintinai ir viliuosi, kad laiks nuo laiko jas prisimenate savo pačių labai. Ir pirmoji eilutė yra užrašyta Jono Evangelijoje 3 skyriuje ir ko gero jūs jau nujaučiate kokia. Jono Evangelijos 3 skyrius pradėsime nuo 14 eilutės. Kaip Mozė dykumoje iškėlė gyvatę, taip turi būti iškeltas žmogaus sūnus, kad kiekvienas, kuris jį įtiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo vienagimį sūnų, kad kiekvienas, kuris įtiki, ką aš čia dabar kartuojasi teisingai, turėtų amžinąjį gyvenimą. Dievas nesiuntė savo sūnaus į pasaulį, kad jis pasaulį pasmerktų, bet kad pasaulis per jį būtų išgelbėtas. Kas jį tiki, neteisimas, o kas netiki, jau yra pasmerktas už tai, kad netiki viengimio Dievo sūnaus vardą. Šiandien yra 3 sekmadienis, kada mes kalbėsime tą temą. Dievas myli tave. Dievas myli tave. Ir labai ryški ir aiškiai suprantama Dievo meilės išraiška yra viešpats Jėzus Kristus. Tai, ką mes skaitėme, pabandykime dar kartą apžvelgti ir prisiminti tas istorijas, kurios yra pateikiamos mums kaip pavyzdžiai iš Seno testamento. Šventoji dvasia per apaštalą Joną primena mums istoriją žydų išėjimo iš Egipto, klaidžiojimo dykumoje ir atsitikimo, kada Mozei teko ant aukštos karties iškelti, ant aukšto stulpo iškelti varinį žaltį arba varinę gyvatę. Gal kas prisimenate, kas ten per aplinkybės buvo susiklošiusios, kad būtent tokio veiksmo reikėjo? Priminkite man jūs. Žydai neklausė Dievo ir Dievas siuntė gyvatės, kad jos geltų. Ir įgelti žmonės ką darė? Numirdavo. Ir koks buvo sugalvotas vaistas? Visi prašė, sako, pasivels, kad gyvatės patrauktų, kad nebūtų jau. Taip. Bet vietoj to, kad Dievas pašalintų gyvatės, jis iškėlė ženklą arba paruošė išgelbėjimą, paruošė vietą, paruošė ženklą tokį. Ir pasakė, kad jeigu kas įgeltas gyvatės pažvelgs į varinį iškeltą žaltį, tas išliks gyvas. Ar ne paradoksas? Jeigu pasižiūrėti, tikrai labai kvaila sąlyga. Mes kaip žmonės greičiausiai nesitikėtume tokio pagydymą. Jeigu jau Dievas gydo, tai gal Mozė paskirtų kokį atsakingą žmogų, tas ateitų, melstųsi, dėtų rankas, teptų aliejum ir žmogus gytų ir panašiai, ar ne? O čia šitoj vietoj tiesiog paprasta žinia. Stovyklos tam tikram taške yra stulpas, ant stulpo kabo gyvatė, jeigu tave įgėlė, o įgėlė nebereikalo, tai būk malonus, eik prie tą tašką, kad tu galėtum pamatyti žaltį. Jeigu tu jį pamatysi, tu būsi pagydytas. Čia vėlgi galima labai gražiai pritaikyti šitą visą istoriją mūsų gyvenimui, žmonių gyvenimui, taip, net ir mūsų krikščioniškajam gyvenimui. Tam, kad mes būtume gyvi, simboliškai, sąlyginai sakant, mes visą laiką turime matyti varinę gyvatę prieš save. Savo žvilgsnės būti įsmėgiai varinę gyvatę, ar ne? Nes, kaip nebūtų liūdna, mums tenka pripažinti, kad mes tikintieji taip pat nusidedame. Nors ir kartais galbūt ir nenorime to, bet nusidėti pasiseka. Taigi, ir va šitoj vietoj šventoji dvasia mums sako, kad situacija yra labai panaši šiandieną
kaip buvo tuo metu. Šiandien dienai ta varinė gyvatė iškelta aukštai yra viešpats Jėzus Kristus. Ir tas, kas įgeltas nuodėmės, kas suvokė save esant pažeistu, kas suvokė save esant nusidėjusiu, kas suvokė save esant pasmerkto mirti kančiose. Įgėlimas gyvatės yra gyvenimas po to, po įgėlimo iki mirties yra pakankamai skausmingas. Taip ir mūsų gyvenimai yra pakankamai skausmingi nuodėmėje, nors mes, aišku, žmonės yra ypatingi sutvėrimai, sugebame rasti džiaugsmo skausme ir džiaugtis gyvenimu mirtyje, dvasiškai kalbant. Bet tas, kas suvokia save esant nusidėjėliu, tai turi ateiti iki tokį tašką, kad pamatytų viešpatį Jėzų Kristų savo akimis, patys asmeniškai. Negali padėti kitų žmonių matymas, negali padėti kitų žmonių gyvybė ir gyvenimas. Taip, tu pats turi pamatyti Jėzų savo akimis. Ir apreiškimas mums sako, kad būtent Jėzus Kristus yra Dievo meilės išraiška tau. Dievas myli tave. Ir davė viešpatį Jėzų Kristų mylėdamas tave tam, kad tu įgeltas nepražūtum, nenumirtum, bet gyventum, turėtum amžiną gyvybę, turėtume amžinąjį gyvenimą. Kas mus labiausiai dažniausiai nudžiugina išgirdu šitą eilutę, tai, kad tikėjimu Jėzų Kristų mes gauname amžiną gyvenimą. Amžinas gyvenimas yra kaip atlyginimas, kaip pasekmė, kaip atlyginimas mums, ar ne? O atlyginimo dienas mes visi mėgstame. Gauti algas už darbą mums visiems patinka. Taigi amžinas gyvenimas. O kas yra amžinas gyvenimas? Per tikėjimą Jėzumi Kristumi yra liūdėjama tokia tiesa, sako, kad jums yra suteikima gyventi nesibaigianti laiko tarpą. Kaip pasakyti, aš labai neteisingai dabar išsireiškiau. Ta gyvybė, kuri yra jumise, tas gyvenimas, kuris yra jumise, jis yra nuolat besitęsiantis. Jis neturi pabaigos. Per tikėjimą Jėzumi Kristumi jūs gaunate gyvenimą, kuris neturi pabaigos. Jūs gyvenate nuolatinai tą gyvenimą. Ir dabar, ir po tam tikrų pasikeitimų, tas gyvenimas yra amžinas, be pabaigos. Tačiau, kada mes skaitome šitą tiesą, tikėjimo Jėzų Kristų mes gauname amžinai gyvenimą. Mums reikia prisiminti ir labai aiškiai savo kalbėti, kad visų pirma čia eina kalba ne apie trukmę, o apie gyvenimo kokybę. Tikėjimu į Jėzų Kristų mes įgyjame gyvenimo kokybę, kuri nepažįsta mirties, kuri nesibaigia, kuri nekinta. Ir jeigu mes tikime Jėzumi Kristumi, tai mūsų turėtų apibūdinti dalykai, kuriems nėra laiko, kurie yra vertingi amžinai. Mūsų gyvenimą turėtų apibūdinti savybės, kurios nesibaigia su mūsų žemiškojo gyvenimo pabaiga, mirtimi. O amžinos vertybės mūsų žmonių tarpe yra kokios. Iš bendro apsiskaitume mes galime pasakyti, kas yra svarbiausia mums. Kokia mintis ateina, kas nors į galvą. Mūsų žmonių tarpe, mūsų žmonių bendravime, mūsų gyvenime, mano asmeniniam gyvenime, kas yra svarbiausia man? Mylėti Dievą ir artimą. Taigi, labiausiai aš noriu būti laimingas, ne? Noriu jaustis gerai, pradėkim nuo toliau. Noriu jaustis gerai. O kada aš jaučiuosi gerai? Tada, kada jaučiuosi mylimas. Kada visi aplinkui man padeda, mane sveikina, palaiko, guodžia, jeigu reikia. Aš jaučiuosi laimingas. Kada man duoda dovanas užtarnautas arba neužtarnautas. Argi tai nėra džiaugsmas? Irgi yra džiaugsmas, ne? Taigi visų pirma meilė, po to santarvė, bendravimas gali būti įvardinti kaip tie dalykai, kurie nesibaigia.
Pats viešpats Jėzus Kristus amžino gyvenimą apibūdina šiek tiek kitais žodžiais. Būkite malonus, atsiverskite Jono Evangeliją 17 skyrių 3 eilutę. Per tikėjimą Jėzumi Kristumi jūs gaunate amžinąjį gyvenimą. O amžinasis gyvenimas yra kas? Jonas 17:3. Brolis Vytautas garsiai paskaitys, jeigu tik tai atsivers. Tai yra amžinasis gyvenimas, kad jie pažintų tave, vienintelį tikrąjį Dievą ir tavo siųstą Jėzų Kristų. Ar jūs dar su manim? Per tikėjimą Jėzumi Kristumi jūs įgyjate galimybę pažinti patį Dievą ir jo siųstąjį Jėzų Kristų. Pažinti jų charakterius, pažinti jų asmenis, pažinti jų savybės, pažinti jų dalyvavimą savo asmeniniame gyvenime. Žodis pažinti graikų kalboje turi štai tokias prasmes. Pažinti reiškia būti įsitikinusiu arba įsitikinti, jausti, žinoti, sugebėti pasakyti, suprasti, pagauti, pastebėti. Viliuosi, kad tie žodžiai, kuriuos aš jums dabar pasakiau, jie tebeskamba jūsų ausise. Aš bandau apibendrinti visą tai, kas graikų kalboje turi pažinimo tą prasme ir pasakyti, kad amžinasis gyvenimas yra asmeniškai patirti Dievą šitame mūsų žemiškajame gyvenime. Asmeniškai patirti Dievą, asmeniškai įsitikinti, asmeniškai pajusti, asmeniškai pergyventi vienu ar kitu būdu. Ir čia iššūkis yra mums visiems. Per tikėjimą Jėzumi Kristumi mūsų gyvenimas su Dievu turėtų būti asmeninė patirtis, ne teorija, ne įrodinėjimai, ne žodžių kalba, tik tai ne mokslas, teorinis mokslas, taip, bet visų pirma tai turėtų būti mūsų praktinė patirtis, praktinis buvimas viešpaties artume, Dievo jutimas, Dievo mąstymas, Dievo žinojimas. Kada mūsų klausia, koks yra Dievas, mes turėtume sugebėti kalbėti ne tik iš teorinio pažinimo, žinodami šventuosius raštus, kad kaip toks tradicinis atsakymas. Biblija mums atskleidžia, kad Dievas yra visagalis. Dievo visagalybė turėtų būti patirta. Biblija tarsi sako, ne tik tarsi sako, Biblija sako, kad Dievas yra mūsų aprūpintojas. Šita tiesa turėtų būti patirta. Ir tai yra gyvenimas, tai yra praktika. Taigi, Dievas myli mus ir iš savo meilės suteikia mums galimybę praktikoje šitame gyvenime pergyventi patį Dievą su visu tuo, kas šitą pergyvenimą lydi. Tam, kad mes pergyventume Dievą, mums reikalingas tikėjimas. Jono Evangelijos 3 skyrius 16 eilutė. Kas tiki Jėzų Kristų? Tikėjimas. O kas yra tikėjimas? Taip, pirma dalis tai yra žinojimas, tikėjimo sudedamosios dalis. Tikėjimas gimsta iš žodžio. Laiškas Romiečiams 10 skyrius sako, pirma ateina žinios, pirma ateina tiesa, pirma ateina žodis. Jūs pasitikite tuo, imate gyventi pasitikėjimu ir imate veikti pasitikėjimu. Taigi pirmoji dalis yra pasitikėjimas Jėzumi Kristumi, kaip asmenio pasitikėjimas. Ir iš pasitikėjimo kyla gyvenimo būdas arba paklusnumas, veikimas. Aš tikiu, ir pasitikiu ir veikiu. Pasitikiu Jėzumi Kristumi ir veikiu. Jėzus Kristus yra asmuo. Jėzus Kristus per šventąją dvasią apsigyvena mumyse. Kristaus dvasia gyvena tikinčiuosiuose. Kristaus dvasia trokšta to paties, ko troško Kristus. O pagrindinis Kristaus troškimas buvo koks?
Patikti Dievui, ne? Patikti Dievui. Labai į gelmes nesileidžia. Taigi, mes turime iššūkį pasitikėti viešpačiu Jėzumi Kristumi kaip asmeniu, pasitikėti viešpatie žodžiu, kaip Dievo tiesa, Dievo šviesa, Dievo apreiškimu mums ir gyventi remiantis tomis žiniomis, pasitikėjimu, gyventi šito žodžiu, šitame gyvenime, šitoje praktikoje. Ar Dievas išbando mūsų tikėjimą? Amen. Yra gera šaukti, kad aš myliu Dievą bažnyčios susirinkus. Kelti rankas į viešpatį, giedoti giesmes, netgi ploti kartais, šokinėti ir sakyti valio, valio, Dievas, Jėzus Kristus, nuostabu. Bet kada išeiname į tikrąjį gyvenimą už bažnyčios ribų ir atsiduriame kasdienybėje, ir atsiduriame pagundoje, atsiduriame išbandyme, atsiduriame priešiškų žmonių tarpe ir tikėjimui priešiško pasaulio tarpe, va šitoj vietoj iškyla uždavinys nešokinėti, neploti rankomis, taip, bet iš tikrųjų atlaikyti spaudimą, atlaikyti sunkumą, pergyventi ligą, neprarasti vilties, nepulti į depresiją, nenusisukti nuo pasitikėjimo Jėzaus asmeniu ir viešpaties Dievo žodžiu ir apreiškimu. Ir va čia yra tikrieji iššūkiai. Ir Dievas sako, ir tas jūsų gyvenime vyksta. Tas jūsų gyvenime vyksta. Dievas atsiskleidžia mums ypatingais momentais. Kada mes gyvename pasitikėdami savimi ir mes galime sakyti, aš esu sveikas, protingas, aš užsidirbu, savo darbo pelniausi, štai turiu atlyginimą, aš galiu įsigyti tą, kitą ir trečią. Klausimas mums visiems, kur yra Dievas visame tame mūsų galėjime? Kur yra Dievas? Kur yra Dievas? O čia yra. Matote, mūsų tikėjimo ir supratimo dalykas, jeigu supratimas yra tame, kad tik iš Dievo malonės aš visą tai galiu, jau mes esame sveikintini, jau yra teisinga ir gera. Bet dažniausiai mums nei galva neateina prašyti viešpaties, kad viešpatie parūpink man duonos kasdieninės mano kūnui, nes aš neturiu, nes mes turime, ne? Mes galime pasakyti, aš padarysiu, aš eisiu liudysiu Evangeliją. Aš pasikalbėsiu su tuo žmogum. Argi aš negaliu? Žinoma, galiu. Turiu išminties, turiu supratimą ir panašiai. Mes galime daug dalykų padaryti, būdami bažnyčių ir be Dievo. Ir Dievo nematom visame tame. Bet kada mes pradedame, kada Dievas sulaužo visą savo tą asmeninį pasitikėjimą ir parodo, kad iš tikrųjų tu, mano vaikė, pats asmeniškai iš tikrųjų nieko negali. Be manęs jūs nieko negalite nuveikti. Nei padaryti, nei pasakyti, nei laimėti. Kada Dievas sulaužo mūsų tą žmogiškai pasitikėjimą savo jėgomis, žemiškomis jėgomis, savo sugebėjimais ir talentais, va tada mes įgyjame galimybę pamatyti Dievą savo gyvenime. Va tada Dievas atsiskleidžia mums. O iki to, kol Dievas sulaužo mūsų pačių pasitikėjimą savimi, o ne Kristaus asmenį. Taip? Tikėjimas yra pasitikėjimas Kristumi. Bet labai dažnai mes gyvename pasitikėdami patys savimi. Aš privalau, aš galiu, aš padarysiu. Ar pažįstamas jausmas? Aš turiu liudyti Evangeliją. Valiu, liudysiu. Ir eina kartais dėl liudimo. Paimkime paprastą pavyzdį. Tikintis yra pašauktas liudyti Evangeliją apie Jėzų Kristų. Ir mes sakom, mes liudysim, valio. Ir aš galiu liudyti. Ir aš privalau liudyti. Ir galbūt teko pergyventi tokią tiesą, kad vieną kartą nepaliudijom žmogui, atėjo nusivylimas. Kitą kartą nepaliudijom žmogui. Pasiryžom, jau trečią kartą viskas būtinai paliudysiu tam, ką sutiksiu. Sutikom trečią kartą ir su tuo nepasikalbėjom apie viešpatį Jėzų Kristų. Va šitoj vietoj tada mes nutylame ir pradedam nieko nebesakyti, nes dingsta pasitikėjimas savim. Mes imame sakyti, aš nebežinau, ar aš iš viso liudysiu kada nors. Kur tas Dievas?
Bet jau ir tas yra taškas reikalingas mums. Tai yra virsmo taškas, kada mes pradedame pasitikėti ne to, kad aš eisiu ir padarysiu tai, kad Dievas liepia man, bet savo dvasioje imame sakyti, viešpatie, jeigu tu nori, panaudok mane ir aš liūdėsiu. Tu eik pirma manęs ir aš liūdėsiu. Ir va šita nuostata mūsų yra labai svarbi, viešpats veda į tai. Ir jisai atsiveria mums pačiose įvairiausiose situacijose, kaip mūsų guodėjas ir mūsų pagalbininkas ir mūsų jėga ir stiprybė ir kiti dalykai. Dievas myli tave. Mes esame pašaukti tikėti ir gyventi amžiną gyvenimą. Dar truputėlį apie Dievo meilę mums. Norėčiau, kad kartu atsiverstume laiško Romiečiams 5 skyrių, paskaitytume nuostabias eilutes. Dievas myli tave, myli tave. Laiškas Romiečiams 5, 8, 10. Skaitykite patys ir įsiklausykite, mylėjai, taip? Nuo 6 eilutės pradėkime. 5 skyrius nuo 6 eilutės. Romiečiams 5 nuo 6 eilutės. Mums dar esant silpniems, Kristus savo metu numirė už bedievius. Vargu ar kas sutiktų mirti už teisų, nebent kas nors ryžtųsi mirti už geradarį. O Dievas mums parodė savo meilę tuo, kad Kristus mirė už mus, kai tebe buvome nusidėjėliai. Pastebėjo 2 mintis. Mes buvome silpni, Kristus mirė už mus. Mes buvome nusidėjėliai, Kristus mirė už mus. Kristus mirė už mus. Ir toliau skaitykime 9 eilutę. Tad dar tikriau dabar, kai esame išteisinti Kristaus krauju, mes būsime per Kristų išgelbėti nuo rūstybės. Sekant eilutę. Jeigu kai dar buvome priešai, mus sutaikė su Dievu jo sūnaus mirtis, tai tuo labiau mus išgelbės jo gyvybė, kai jau esame sutaikinti. Visi pasakykime amen. Aš įsivaizduoju, kad jūsų protose ir širdise šitos eilutės yra labai aiškios ir labai suprantamos. Vis dėlto noriu pabrėžti ir tarsi klausti savęs ir jūsų, ar mes girdime tai, ar mes suprantame tai. Ir remintis tuo kalbėjimo būdu, kurį panaudoja čia apaštalas Povilas, kalbėkime dar kartą tai, ką mes skaitėme. Mes buvome Dievo priešai visų savo nusistatymų. Savo dvasioje maištininkai prieš Dievą ir prieš bet kokį Dievo įsakymą. Savo širdise galbūt kai kurie iš mūsų galime sakyti, nu ne, aš niekada nebuvau prieš Dievą nusistatęs. Nu ne, aš niekada prieš jį nieko nekalbėjau. Ir netgi mano gyvenimas buvo pakankamai padorus ir nieko ypatingai blogo aš nedariau. Iš tiesų mums taip atrodo. Bet kada paimame viešpaties Dievo įstatymą kaip viešpaties apreiškimą mums, kokį žmogų jis nori matyti, tai Dievo įstatymas pasmerkė mus negrįžtamai. Dievo įstatymas daro mus kaltais, netikusiais, vertais vienintelio Dievo sprendimo. Sunaikinti, nubausti ir sunaikinti, kaip netikusi. Mes Dievo priešai, mes nusidėjėliai, mes silpni, norintis padaryti gerą, bet nedarantis gero iš tikrųjų. Ir štai kas daro viešpats Jėzus Kristus. Jėzus Kristus ateina pas tave ir mane. Ir man net juokinga yra. Ir sako, aš myliu tave.
Man tai juokinga. Kaip tu gali pasakyti žmogui, kuris niekina tave, spjaudo, nenori tavęs pažinti, eina pro šalį, nepaiso, aš myliu tave. Ir aš ruošiuosi mirti už tave tam, kad tu turėtum galimybę nepražūti. Aš manau, kad tam tikrų metų mums šita žinia visiškai nieko turėtų nereikšti. Visiškai nieko nereikšti. Nori mirti už mane? Mirk. Tavo reikalas. Ar man reikalinga tavo mirtis? Visiškai man nereikalinga. Visiškai neįdomi. Tu mano priešas buvai, daryk, ką tu nori. Koks mano reikalas yra? Kas bendro tarp tavęs ir manęs? Nieko. Įsivaizduojat paveikslą? Visiškai nevertinga. Bet Dievas jau tada, kada mes buvome priešai, paruošė mums galimybę išsigelbėti, teologiškai kalbant, jau krikščioniškai kalbant, iš amžinosios pražūties. Mes visi einame į ugnies bedugnę, jeigu taip galima pasakyti, ir vienoj vietoje yra siauras tiltas į kitą krantą, kad nenukristum į bedugnę, bet išsigelbėtum iš ugnies ir pereitum į gyvenamą žalią plotą, į puikią žemę, į puikią aplinką. Ne? Ir štai mes einame patys savo gyvenime, būdami Dievo priešai, ir kažkuriuo momentu suvokiame, kad vargas mums. Mūsų gyvenimai tokie ir nieko sveikintino juose nėra. Mūsų atlyginimas yra Dievo teismas ir pasmerkimas. Kągi mums daryti? Kokiu būdu išvengti pasmerkimo ir pražūties? Ir kažkas ima šaukti, žiūrėk, va ten tiltas, žiūrėk, ten tiltas. Ir aš tikiu, kad tik tai tuo momentu, kada mes suvokiame pražūtį ir tiltą, suprantame ir Kristaus žodžio arba Kristaus aukos vertę ir prasmę. Tik tas, kuris suvokia žūstantis, sergantis, mirštantis, suvokia vaistų galę ir jų vertę, ne? Gydytojų pagalbos vertę suvokiam. Tik tai tada, kai mus prispaudžia. Taip ir Jėzus Kristus. Ir atgalinė data galime mes tada sakyti, taigi Dievas tikrai yra. Ir tikrai Jisai mane myli. Aš buvau maištininkas, o Jis jau paruošė man išgelbėjimą. Skaitykime ir antrą dalį. Prisiminkime tai, ką skaitėme tiksliau. Dabar jūs su Dievu susitaikėte, jūs tuo tiltu einate, susitaikėte. Ir ką Dievas sako? Ir Dievas nebeatmes jūsų. Jis nebeatmes jūsų. Net jeigu rūstybė užeis visam pasauliui, Dievo gyvybė, Kristaus gyvybė jumise išsaugos jūs. Ir mums visiems dažniausiai šitoj vietoje kyla klausimas, o kaip Dievas mane išsaugos? Kokiu būdu Jis mane išgelbės per didžiuosius kataklizmus? Kaip Jis tą padarys? Labai įdomus klausimas, ne? Aš norėčiau Dieve žinoti, ko man laukti. Kada kraut lagaminą, ar iš viso kraut lagaminą. Noriu būti pasiruošęs. Taigi, manyčiau, kad mums nelabai to reikia rūpintis. Bet va tas pasitikėjimas. Noriu, kad tą kontrastą suvoktume. Dievas mylėjo mus maištininkus. Dievas mylėjo mus maištininkus. Šiandien dauguma viliuosi iš mūsų nešiojame Dievo vaiko vardą. Pasitikime Jėzumi Kristumi, tikime nuodėmę atleidimu, tikime, kad viešpaties malonė mus nuves į jo pažadėtąjį tikslą. Ir vis dėlto pripažinkime, kad mes nesijaučiame vertais Dievo vaiko vardo žmonėmis kartais. Ypač tada, kada suvokiame, kad mes nusidėliai, mes darom nuodėmes. Mes norėtume būti šventi, bet nesame šventi. Mes norėtume plačiai ir drąsiai daryti gerą, bet esame silpni ir nedarome gerą. Ir kartais ateina ir tokios mintis, kad vargšas aš žmogus, kaip Dievas mane gali priimti. Aš visiškai niekam tikęs. Suprantu, kad turėčiau daryti kažką, bet nepadarau. Arba jeigu padarau, netobulai padarau. Padarau gerą darbą ir apgailestauju, kad prastai padariau. Ir tai veda mus į nusivylimą iš tikrųjų. Į abejonės.
Ir va šitoj vietoj mums reikia prisiminti, Dievas mylėjo tave. Dievas mylėjo tave, kada tu buvai visiškai niekam tikęs. Ir girdit? Dievas mylėjo tave jau tada, kada tu buvai visiškai niekam tikęs, visiškai sugedęs ir visiškai pasmerktas. Dabar tu turi tikėjimą. Tu turi dvasią. Tu turi žodį. Tu nešioji Dievo vaiko vardą. Tu esi įsūnytas per tikėjimą Jėzumi Kristumi. Argi Dievas galėtų dabar tave atmesti ir palikti likimo valiai? Argi Dievas galėtų priekaištauti tau, kad tu esi netobulas? Ar Dievas žino, kad tu netobulas? Ar Dievas žinojo, kad tu esi niekam tikęs prieš tave pašaukdamas? Mes kartais bijom ir įsivaizduojam, kad stosim prieš viešpaties Jėzaus Kristaus teismo sostą ir pirmiausia, ką pamatysim, tai tokį, tu čia, atėjai, tai ką dabar su tavim daryti, Žiūriu į tavo darbus, nelabai, tai ką va ten varganas kostiumėlis darbininko, eik ten į kiemą pašluosi. Aš labai važiai ir grubiai kalbu ir noriu, kad suvoktumėm, kad Dievas nėra toks. Kristus nėra toks. Kada mes sugrįšime pas jį, aš tikiu, visų pirma, mes pasinersime į begalinę Dievo meilės jūrą, jeigu taip galima vaizdžiai pasakyti. Mes būsime apgaubti Dievo meilės. Mes būsime Dievo priimti. Mes būsime Kristaus priimti. Dievas mylėjo mus jau tada, kada buvome jo priešai. Tai dar labiau jisai myli mus čia šiandieną, kad esame jo vaikai, nešiojame jo sūnaus vardą ir turime jo dvasią. Paskaitykime dar vieną vietą, laiškas Romiečiams 8 skyrius, 35-39 eilutės. 35-39. Atsiprašau, aš link šviesos paeisiu. Jeigu Dievas už mus, tai kasgi prieš mus? Tas, kuris nepagailėjo savo sūnaus, bet atidavė jį už mus visus, kaipgi jis ir visko nedovanotų kartu su juo. Kas kaltins Dievo išrinktuosius? Juk Dievas išteisina. Kas pasmerks? Kristus mirė, bet buvo prikeltas ir yra Dievo dešinėje ir užtarė mus. Kasgi mus atskirs nuo Kristaus meilės? Ar sielvartas? Galite toliau paskaityti patys. Dievas mylėjo. Dievas myli. Ir štai jisai kreipiasi į mus tokiais žodžiais. Visą tai šiandieną kalbu tam, kad mūsų sielos būtų pagydytos Dievo meilė. Kad mes galėtume atmesti velnio mintis siunčiamas, kad mes galėtume atmesti savo pačių klaidingą supratimą, nes kaip ten bebūtų, labai dažnai tikintieji mes pradedam matuoti savo vertę Dievo akivaizdoje savo darbais. Remiamės tuo, ką aš padarau Dievui ir ko aš nepadarau Dievui. Jeigu aš, kaip pavyzdys, jeigu aš skaitau Bibliją, jeigu aš meldžiuosi, jeigu aš liudiju, jeigu aukoju, tai aš galiu jaustis priimtinas Dievui, jo mylimas, galiu drąsiai melstis ir sakyti, viešpatie, žiūrėk, aš esu čia, aš va tą darau, būk malonus, padėk man, atsakyk į mano maldavimus ir duok tai, ko man reikia, ko aš noriu. Taip? Bet jeigu mes tokie nesijaučiam, tai ir mūsų malda yra prasta. Mes net nedrįstame šauktis viešpaties, nes mes netikė žmonės, netikė vaikai. Kaip Dievas gali duoti ką nors man, jeigu aš nedarau kažko? Ir va šitoj vietoj mums reikia suvokti. Dievas mums duoda, davė ir duoda bet ką. Ne dėl to, kad mes esame vienokie ir kitokie, ne dėl to, kad mes padarėm ar nepadarėm ko nors, bet tik dėl to, kad jis pats pasirinko mus mylėti.
ir mylimus, nepriekaištaudamas ir nereikalaudamas. Apie Dievo meilę mums visada yra kalbama graikų kalbos žodžiu agape. Dievas mylimus, pasiaukojančią, duodančią meilę. Visą apimančią meilę. Ir jeigu jau mes prašome, tai mes prašome jo meilės. Ne dėl savo nuopelnų, bet tikėdamėsi jo malonės, jo galestingumo, jo meilės pasireiškimo mums. Mes niekada nebuvome verti Dievo meilės ir dėmesio ir to, kad jis duotų mums kažką tai. Mes netapome vertesni ir dabar, kad jis būtų įpareigotas mums kažką duoti. Jis mylėjo, jisai myli mus. Myli mus. Ir tave myli šiandien. Vienintelis klausimas, į kurį mums reikia atsakyti, tai ar mes esame jo, ar mes esame jo žmonės. Ar mes esame jo žmonės ir ar mes bent šiek tiek suprantame, ką jis mums dovanoja. Va šitoj vietoj drįstu pasiūlyti keletą rašto vietų, kurios truputėlį apibūdina tikinčiuosius Jėzų Kristų, tikinčiuosius Jėzuje Kristuje ir šventojoje dvasioje. Viena nuostabia eilutė yra antram laiške Korintiečiams 5 skyriuje 14-15. Būkit malonus, atsiverskite. Antras Korintiečiams 5, 14-15. Kągi mes ten skaitom? Kristaus meilė valdomus, įsitikinusius, kad jeigu vienas mirė už visus, tai ir visi yra mirę. O jis mirė už visus, kad gyvieji nebe savo gyventų, bet tam, kuris už juos mirė ir prisikėlė. Amžinas gyvenimas. Kad gyventų tam, kuris už juos mirė ir prisikėlė. Uždaryk duris į to laiko. Ar krito kas nors jūsų širdin, dėmesin, kažkas atkreipė dėmesį jūsų šitose eilutėse? Dievo žmonės apibūdina žodis miręs. Ir va šitoj vietoj yra iššūkis mums, kurie mes turime įvardinti garsiai, ypatingai viešpaties atminimo vakarienės akivaizdoje, prieš tai, kad mes sėsime prie stalo su pačiu Jėzumi Kristumi. Viešpatyje Jėzuje Kristuje mes esame mirę, ne? Mirę savo. Ir esame prikelti gyventi vardan Jėzaus Kristaus. Vardan Jėzaus Kristaus. Paskaitykime dar keletą vietų. Antras laiškas Korintiečiams 13 skyrius 4-5 eilutės. 13-4-5. Jėzus buvo nukryžiuotas dėl silpnumo, bet dabar yra gyvas Dievo jėga. Nors mes irgi silpni Kristuje, bet jums gyvensime su juo Dievo galybė. Patikrinkite patys save. Ar esate tikėjime? Ištirkite save. Jėzus Kristus buvo nukryžiuotas, bet gyvena Dievo jėga. Prieš tai eilutė kalbėjo, tikintis Jėzumi Kristumi yra miręs savo ir gyvena Dievui paties Dievo jėga. Laiškas Galatams 5 skyrius 24 eilutė. Galatams 5, 24. Jeigu tu priklausai Jėzui Kristui, tai kas yra tau būdinga? Pasakykit jūs man garsiai.
Nes perskaityti jau. Galatams 5:24. Giedrė, toks tau pasakyti, nes kažkaip šitą niekas neskuba. Ir kurie yra Kristaus, tie nukryžiavo kūną su aistromis ir geismais. Ir 6 skyriui 14 eilutė, prašau paskaityti. Aš nieko nesigirsiu tik mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kryžiumi, kurio pasaulis man yra nukryžiuotas ir aš pasauliui. Amen. Aš manau, kad mums visiems sunkiai sekasi mirti. Iš tikrųjų, dvasioje yra įvykdytas šitas dalykas. Mes esame kartu su Jėzumi Kristumi mirę ir kartu su Jėzumi Kristumi prikelti gyventi Dievui. Bet kadangi gyvename kūne ir šitame pasaulyje, tai mums vis reikia palaikyti save mirtyje. Tiksliau, mums reikia palaikyti savo kūniškumą, savo kūną, savo supratimą mirusio ir gyvų viešpačių Jėzuje Kristuje. Laiškas Romiečiams 6 skyrius, jeigu jūs prisimenat, jį kalba, kasdien laikykite save mirusius nuodėmiai, kasdien laikykite mirusius nuodėmiai. Ir kasdien save laikykite gyvus viešpačių Jėzui Kristuje arba Dievu. Dievo žmogų apibūdina mirtis. Mes esame mirę savo. Paprastai suprantamai, ką reiškia, kaip kitaip galima būtų pasakyti tą sakinį. Mirę savo ir gyvi Dievui. Ką tai reiškia? Ne dėl savęs pats savo, bet dėl Dievo. Taip, va čia šitoj vietoje yra didysis virsmas, kurį aš kalbu savo, taip pat savo kaip ir jums, brangieji. Iš tikrųjų, mes visą laiką gyvename sakydami, aš noriu būti laimingas. Tam, kad aš būčiau laimingas, pagal mano supratimą, man reikia tokio namo kaip pas mano kaimyną, tokios mašinos kaip pas mano kaimynę, man reikia tokios žmonos, kaip va ta moteris, kuri praėjo, arba tokio vyro, kaip va pas mano ten draugė, arba pažįstama, ir iš viso reikia ir garbės, ir man reikia, aš noriu, ir aš ruošiuosi tą daryti, kad pasiekčiau mano planai, aš gyvenu. Be abejonės aistra, kūniškumas ir kiti dalykai valdomus. Labai plati kalba yra, galbūt reikalinga kalba yra. Bet kada mes ateiname pas viešpatį Jėzų Kristų ir viešpats Jėzus Kristus įvykdo nukryžiavimą dvasinį mumise, apipjausto mūsų dvasį, prikelia mus gyventi Dievui, tai mūsų visos nuostatos turėtų pasikeisti į kokią vieną vienintelę nuostatą. Kokią? Dievas norės. Viskas kaip Dievas sako. Viskas kaip nori Dievas. Viskas kaip yra Dievo man pasakyta. Aš trokštu vykdyti Dievo valią. Vienintelis Jėzaus troškimas buvo patikti Dievui ir įvykdyti jam pavestą darbą. Ne? Ir jisai sakė, aš nieko kito nedarau, ką matau savo tėvo darantį. Aš esu kaip atvaizdas, kaip veidrodis. Tėvas daro, aš darau. Tėvas parodė, aš rodau jums. Tėvas pasakė, aš sakau jums. Taip, panašiai krikščionis. Panašiai krikščionis. Iš to, kad mes gyvename sakydami, aš noriu to, man reikia to, aš planuoju tai, pasieksiu to, aš manau, kad tam, kad būčiau patenkintas, man reikia pašalinti tą, pasiimti tą, atsiranda kita mintis. Viešpatie, ko tu nori? Dieve, kaip viskas turi būti sutvarkyta? Dieve, kaip aš turiu mąstyti? Kaip aš turiu kalbėti? Ką aš turiu daryti? Ką aš turiu rengtis? Ką aš turiu veikti? Su kuo turiu draugauti, su kuo nedraugauti? Nuo ko atsiskirti, kame dalyvauti? Dieve, kokia yra tavo valia man, ar ne? Sako, mes nebegyvename savo, bet gyvename trokšdami patikti Dievui. Ir va šitoj vietoj ir yra iššūkis. Ištirkite save. Ištirkime mes patys save. Ištirkime.
Ar mes esame tikėjami? Ar mes esame tie, kurie pasitikime Dievu, sakydami, viešpatie pripažįstu, tu esi karalių karalius, viešpačių viešpats, ačiū tau už Jėzų Kristų, už tą didį išlaisvinimą per Jėzų Kristų, dabar aš esu tavo vaikas, aš esu tas, kuris vykdau tavo valią. Gražiai skamba žodžiai, ne? Ir kaip būna kartais, net ir tarp krikščionių, kad Dievas mums yra tik tai įrankis ir priemonė pasiekti tai, ko aš noriu. Aš noriu būti laimingas, mano planas, noriu pasiekti tai. Dieve, reikia melstis, melsiuos. Ką dar reikia daryti? Skaitysiu. Ką dar reikia daryti? Apie tave paliudyti. Paliudysiu. Ką dar reikia padaryti? Paukoti reikia. Paukosiu. Duok tai. Ir tikrai būna taip. Meldėsi, skaitė, aukojo, pamaldas lankė, Dievas nedavė, apsisuko ir nuėjo. Nepavyko. Nepavyko. O viešpats ką sako, brangiai, bet čia yra amžinojo gyvenimo sąlyga, tos kokybės patyrimo sąlyga. Jūs turite pastatyti, mes visi turime pastatyti savo, kaip pasakyti tą žodį prieš savo akis, įsirašyti savo širdį, taip kaip Dievas nori. Tai, ko Dievas nori. Viešpatie, ką aš turiu padaryti? Ką aš turiu padaryti šiandien? Ko tu nori, kad aš padaryčiau šiandien tavo garbį? Aš esu pasiruošęs, viešpatie. Įkvėp mane, vesk mane. Ir čia nėra labai daug paslapties, nėra labai daug kažkokių ypatingų dalykų. Galime pasiimti paprastus pavyzdžius tokius, ar ne? Kai kurie iš mūsų turime žmonas, čia patys tokie įnamiausi pavyzdžiai, galbūt turime žmonas ir esame vyrai ir netgi tėvai. Štai ir užduotis yra. Viešpatie, koks aš turiu būti vyras savo moteriai? Jos atžvilgiu, koks aš turiu būti? Iš viso, koks turiu būti vyras, taip? Ir ką daryti su ta savo moterim šalia? Ką tu sakai, ko tu mane mokai? Kur mes galim rasti atsakymų? Mes turime apreiškimą. Tas pats yra su moterimis. Viešpatie, kokį darbą tu nori, kad aš padaryčiau? Moterį šaukia. Viešpatie, būsiu apaštalas. Viešpatie, skelbsiu Evangeliją, evangelizuosiu. O vyras šalia su vaikais. Viešpatie, noriu tau galingus darbus padaryti, ką nors mines išmokyti, mokyklą suorganizuoti ten, alkstančius pamaitinti ir visą kitą. O tikroji Dievo valia yra kokia? Tu esi žmona. Visų pirma, tu esi moteris. O kokia turi būti moteris pagal Dievo valią? Kokia tu turi būti moteris? Ką Dievas tau sako kaip moterį? Kur gali sužinoti? Dievo žodį. Kokia tu turi būti žmona vyrui? Netobulam vyrui, netokiam vyrui kaip pas tavo draugę. Žinot, visi geri vyrai pas kitas. Pas jūs tai patys tokie dažniausiai prastesni. Bet nežiūrint to, viešpatie ne tai, kas man patinka, bet kas tau patinka. Dieve, kokia aš turiu būti žmona savo vyrui. Ir aš turiu tarnauti ir mylėti tą savo vyrą Kristaus meilę. O Kristaus meilė kokia? Atiduodanti. Pasiaukojanti. Ir taip daugelį vietų, nes kartais mes sakom, viešpatie, ką aš turiu daryti. Pirmas atsakymas būti, bėk į gatvę ir liudyk Evangeliją. Nieko panašaus. Kiekvienas mes turime savo poziciją, savo vietą. Dievas pašaukė tam tikroje aplinkoje ir Dievas sako, va čia yra tavo iššūkis ir tavo valia. Sužinok, ko aš iš tavęs noriu. Ir daryk tai ne ką tu nori, bet ką aš tau sakau daryti. Taip? Daryk tai. Pats bijai pasirenk manimi, nes kaip yra su pono įsakymu. Čia yra universalus principas. Jeigu vadovas liepia atlikti kažkokį darbą, tai jisai duoda ir priemonės tam darbui padaryti. Jisai žino, kad tu turi protą, turi jėgų, turi išteklių
yra tau duoti įrankiai ir tu tą darbą padarysi. Neįtikėtinas vadovas, jeigu jisai mato, kad darbuotojas netikės, priemonių neduoda, bet sako, eik padaryk darbą. Nu, čia kažkoks yra tikslas keistas, matyti. Nepaaiškinimas. Taip yra su Dievu. Jeigu Dievas mums sako elgtis vienaip ar kitaip, daryti vienokį ar kitokį darbą, vadinasi, jo jėga yra su mumis. Jo jėga yra su mumis. Jis nepasiunčia mūsų į darbą nedavęs įrankių ir priemonių. Jis neliepia daryti, kaip pavyzdys vėl sugrįžtam, jis neliepia liūdyti Evangelijos iš savo pačių jėgos ir išminties. Eik ir liūdyk. Kaip išeis? Nieko tau neduodu. Nebūsiu su tavim. Bet tu eik ir liūdyk. Jeigu jisai sako, eik ir kalbėk mano vardu, siūs savo dvasią kartu su jumis. Siūs savo angelą kartu su jumis. Ir mums reikia to pasitikėti. Viešpatie ne aš, bet tavo jėga. Jeigu tu nori, aš einu ir darau to drąsiai. Ir tada mes matysime Dievo jėgą. Taigi, du dalykus šiandieną noriu pasakyti Viešpaties vardu. Dievas myli savo vaikus, Dievas myli mus tikinčiuosius. Dievas myli tuos, kurie net į bažnyčią ateina ir lankosi ir yra tarsi tokie, kurie ateina, kaip čia pasakyti, praeivis užsuko prie šulinio atsigerti ir ten daugiau žmonių, kurie geria. Taip. Dievas myli žmogų. Dievas apskritai myli žmogų. Dievas mylėjo tada, kada buvome netikę. Dar labiau jo meilė yra ištikama mums, kurie nešiojame jo vardą. Dievas dovanoja mums amžiną gyvenimą. Ir pagal laiką, ir pagal kokybę. Jis dovanoja tą galimybę gyventi amžiną gyvenimą jau dabar. Tačiau jisai be galo trokšta, kad mes gyventume. Kad mes gyventume praktiškai jau dabar ir pradėtumėm ragauti Dievo karalystę čia šitoj žemėje jau dabar. Tam, kad tas ragavimas jisai prasidėtų ir vyktų, mums reikia numirti. Kartu su Jėzumi Kristumi numirti ir kartu su Jėzumi Kristumi prisikelti gyventi Dievui. Sakant, ne aš, bet tu Dieve. Ne tai, ką aš noriu, bet tai, ko tu nori, Dieve, man. Ir čia yra didžiausias, aš manau, kad čia yra didžiausias iššūkis mums visiems. Mes visi trokštame vaisiaus ir sakome, nėra to vaisiaus. Mes visi trokštame džiaugsmo viešpatyje ir girdit? Ne šiaip džiaugsmo. Nes šiaip džiaugsmo mes turim. Vieną dieną mes žaidėme su kompanija tinklinė sodybai. Buvo džiaugsmas pažaisti tinklinį. Faina, sveikata. Kas nori dar pažaisti tinklinį kartu su manim? Elena? Tai yra džiaugsmas. Bet eina kalba ne apie tą džiaugsmą, kuris kyla iš to, kad mes kažką suvalgėm, kažką apkabinom, kažkur pabuvom, kažką pamatėm. Eina kalba apie gilų džiaugsmą viešpatyje. Džiaugsmas viešpatyje mūsų stiprybė. Ir labai dažnai mes nieko panašaus nepatiriame ir nepergyvename, nes mes gyvename prisikėlę kūnų. Prisikėlę kūnų. Ir mąstum kūnų, ir veikiam kūnų. O mūsų nuostata turėtų būti viešpatie tu. Viešpatie tavo valia. Aš gyvenu prisikėlimo jėgoj, trokšdamas patikti Dievui. Esu girdėjęs internete tokie pastoriai, pamokslautojai naudoja tokį būdą. Nu pasakykite visi, aš noriu patikti Dievui. 3, 4. Noriu patikti Dievui. Nežinau, ar tai padėjo, bet iš esmės va tas principas yra, brangiai. Tas principas yra. Mums nereikia žiūrėti savo nesėkmes ir nereikia mums bijoti nesėkmių. Nereikia bijoti nuopuolių. Jeigu Jėzus Kristus mirė už mus nusikaltėlius, jo akivaizdoje,
Tai negi jis atmes mums dabar savo vaikus, kada mes padarysime kažkokią klaidą arba nupulsim kažkur, tai nuodėmę kažkokią padarysim. Ir be galo nuostabus pavyzdžiai yra šeimos gyvenime. Vyras yra ir žmona yra Dievo atvaizdas, Dievo įkūnijimas. Šeima yra Dievo liudijimas. Dievo ir žmogaus bendravimo liudijimas. Tėvai vaikui atstovauja Dievą. Ir kada tėvai myli savo vaiką, jeigu tikrai myli, tai prisiminkite tėvai savo vaikų auklėjimą. Niekada nebuvo taip, vaikas daro klaidą, sugadina ką nors, sudaužo ką nors, nepadaro to, ką pasakėte iki galo, taip? Negi jūs tą vaiką diena iš dienos perdavot ir sakydavot, tu šioks toks ir anoks, kada tu pradėsi jau normaliai gyventi kaip suaugęs. Taigi nieko panašaus nebūdavo, ar ne? Į klaidas mes nekreipiam dėmesio. Į kažkokius neteisėjimus nekreipiam dėmesio. Apkabinom, sakom, šaunuoliai, darykit, pasistengkite tą kartą geriau, bus proga ir visa kita, ar ne? Mes mylime pasiaukojančią, duodančią meilę. Dievas mus myli. Bet kaip tėvai trokšta, kad vaikai būtų protingi ir elgtųsi protingai, taip dangiškasis mūsų tėvas taip pat trokšta, kad mes gyventume, būtume protingi ir darytume tai, ką jis nori, kad mes darytume. Taigi, viešpaties atminimo dieną raginu mus visus ištirti save. Ištirkime save. Kas mūsų širdies soste? Galbūt idėja tokia, aš noriu būti laimingas ir aš žinau, ko man reikia ir aš pasiimsiu, ar su Dievu, ar be Dievo. Ar vis dėlto yra Kristus, Dievas, Kristus, o mūsų nuostata yra viešpatie, darysiu tai, ką tu man sakai. Darysiu tai, ką tu man sakai, kad ir kiek tai man kainuotų. Darysiu tai, nes aš suprantu, kad tu man tai sakai. Tie, kurie yra Kristaus, tie nukryžiavo savo kūną, tie yra nukryžiavę pasaulį ir pasaulietiškumą, tie yra prikelti Dievo jėga ir gyvena Dievo jėga. Amen.